как в своем инструкторе с прямой помыканием мохами. Ar esi pirkęs moterim tinti kotažą? Taip. Taip, kokį brangiausiai esi pirkęs? Gal 400 litų. Žiūrėk, bet aš kadangi esu labai paprasta, tai žiūrėk, man nereikia tų brangių, gal gali man iš molio nulipti liemenuką? Nu, gal ne. Su raudonais plaukais merginas yra visiškai pasileidusios. What now I ran, come around.